Mėly Lietuvos žmonės, kovo 11-ąją šiemet sutinkame karo Europoje akivaizdoje. Kiekviena diena skaudi, pilna neapibriešties ir Kremliaus žiaurumo. Bet taip pat ir ukrainiečių ryšto, nemirštančios vilties ir milžiniškos bendrystės bangos, vilnyjančios per visą pasaulį, vertinantį laisvę. Kalbėti apie tai, ką reiškia švęsti ir stiprinti turimą laisvę, šiandien yra svarbiau nei bet kada anksčiau. Paradoksalu, bet būtent dabartinėje situacijoje aiškiausiai pajutome, kad esame laisvų žmonių visuomenė. Kad apie vienybę, kai jos prireikia, apie kasdien ginamą ir branginamą laisvę, ne tik kalbame, bet ir aktyviai tuo tikime. Ir galime tai įrodyti darbais. Turtingas yra ne tas, kuris turi daug, bet tas, kuris dalyjasi. Įsitikinome, kad tikrai galime būti solidarūs ir atskleidėme didžiulį empatijos potencialą, kuriam taip aiškiai atsiskleisti, deja, prireikė ypatingo sukrėtimo. Tikiu, kad laisvas yra tas, kuris turi drąsos kovoti už laisvę. Prieš daugiau nei 30 metus mūsų ryštas atkurti nepriklausomą valstybę buvo įkvėpimas kovoti už laisvę ir kitiems. Ukrainos tauta dabar taip pat rodo pavyzdį visam pasauliui, ką reiškia tikrasis laisvės troškimas. Ukraina kovoja už mus visus. Šiandien noriu pakviesti švęsti gyvybės ir kūrybos pergalę prieš neapykantą ir destrukciją. Švęskime laisvę padėdami Ukrainos žmonėms. Laisvas pasaulis po karo privalo būti teisingesnis, jautresnis, solidaresnis. Tai nereiškia, kad nereiks spręsti sudėtingų iššūkių, tačiau žodžiai apie tai, kad galime iš praeities semtis stiprybės, bus dar tvirtesni. Stiprinkime ir auginkime, ir ginkime turimą laisvę. Te gyvuoja laisva Lietuva. Ir te gyvuoja laisva Ukraina.